Audi Q5 buvo labai elegantiškas SUVas, o 2024 metų Audi Q5 tapo dar labiau geidžiamiausias. Bet pirmą noriu padėkoti Molerauto Audi centrui už galimybę išbandyti šitą Q5 Sportbaką su S-Line komplektacija. Noriu pradėti nuo variklio. Čia yra montuojamas 2.0 benzininis variklis, 265 arklio galios ir įspūdingi 370 N sukimo momentas. Bet nors ir pradėjau nuo variklių, bet negaliu praleisti šitų žibintų. Čia yra specialūs matriciniai žibintai. Jūs pažiūrėkit, ir moka ir pasisveikinti. Ypač naktį pastebėsit jų kokybę. Bet dabar dieną tai grįžtam prie automobilio. Ši komplektacija turi 20 colių ratlankius. Asmeniškai man jie labai patinka, nes ir juodas, ir metalo spalvos toks atspalvis ir dizainas, raudoni suportai. Bendrai Audi Sportbackas ir Audi gamintojas jis moka ką daryti. Bet pažiūrėkite šitos formos. Tai yra kaip ir klasikinis automobilis su tokia sportiška dvasia. Tas Sportbackas priduoda tos dvasios. Bet jis yra ir modernus, ir klasikinis. Va to aš labai vertinu iš Audi. Kad jie moka pagaminti tokio tipo automobilius. Tai yra, tu atsisėdi į vidų, arba pamatai iš šono, kaip važiuoja, iš priekio, iškart gali pasakyti, kad tai yra Audi. Jau tapęs klasika ir geidžiamiausias Audi Quattro ženkliukas ir Quattro sistema. Pilnai lediniai žibintai, visiškai lediniai. Parodysiu, kaip jie mirksi. Gražu. Pajuodinti Audi žiedai, bamperis, toks piano black dizainas. Kas man patinka, būtent kaip moka padaryti Audi. Žiūrėkit. Atrodo bagažinė, ne? Nu kam jinai skirta? Krauti, kažką pervežti. Bet kokybės prasme visur yra minkštas audinys. Beveik niekur nėra kažkokio tai grubaus, nekokybiško plastiko. Tai man asmeniškai labai patinka. Ledinis apšvietimas čia, iš šonų. Priekinių sėdimų nuleidimas irgi galima iš bagažinės pusės, jau kažkokį didesnį krovinį norit pervežti. Papildomai atsarginių ratų čia nėra, bet čia yra subwooferis. Tai garso kokybė. Tikrai nepagailėkit pinigų įdėti gerą multimediją ir gerą garso sistemą. Čia yra didžiulis pliusas, kasdien važinėsit su automobiliu, klausysit muziką, wow, kaip salėj. Galima taip uždaryti, o galima kojos mastu. Pravers, kai užimtos rankos. Žiūrėkit, galinės durelės. Minkštas plastikas, piano black apdaila, alkantara oda. Na ir buteliukui papildoma vieta čia. Kodėl aš atidariau ir galinės, ir priekinės dureles? Nes galinių ir priekinių durelių kokybė yra identiška. Čia irgi yra minkštas plastikas, piano black, versta oda ir oda čia. Asmeniškai man patinka tokie klasikiniai mygtukai, labai kokybiškai padaryti. Žinai, būna tokie. Audi mėgsta tokį klasiką ir premium jausmą perduoti net mažiems detalėms. Pirmas įspūdis, kai sėdi į Audi saloną, tai yra toksai wow jausmas. Kaip ir sakiau, klasika ir modernumas viename. Bet reikia jų užkurti. Nes visas grožis atsiranda čia. Visų pirma, į ką siūlau atkreipti dėmesį, atnaujinta multimedijos sistema. Labai greitai veikia, labai greitai. Ir maloniai. Pavyzdžiui, kokią navigaciją norime jungti. Va, prašom. Papildomai galima keisti grafiką čia. Yra Classic, pavyzdžiui, Performance.
Dynamic. Pagal nuotaiką. Audi yra klasikinis automobilis labiau, tai man patinka klasika. Grįžtant prie bendrai panelės ir visų mygtukų. Jokių liečiamų mygtukų. Čia yra minimaliai, gal, ir tai yra neliečiamas mygtukas, jis tik tai atrodo. Audi mėgsta daryti, kad visi mygtukai būtų tikri mygtukai. Driving mode selection, pavyzdžiui, mes norim comfort, auto, dynamic. Irgi visur yra su mygtukais. Vairas multifunkcinis, aptrauktas oda. Pažiūrėkit, kokie siūlai gražus. Nei plonas, nei storas, per viduriuką. Labai man patinka, kad yra mygtukai, tikri mygtukai, kad tu užmerktom akim gali spaudinėti ir tu jauti, kad tu paspaudai. Klimato kontrolė irgi, jokių ten navarotų, taip vadinamų, kad ten kažkur reikia maigyti, eiti į sistemą, ne. Padidini, pamažini, patogu, faina. Quattro ženkliukas, kad visada leidžia jums prisiminti, kad tas automobilis gali išvažiuoti į bekelę, žiemą ypač pravers. Panelės kokybė. Žinot, ką dar noriu pasakyti po daugelių bandomų važiavimų? Labai solidžiai padaryta. Žiūrėkit, jokių pašalinių garsų. Absoliučiai. Nei čia, nei per vidurį. Aš kaip vyras, aš galiu čia jėgos, pridėti, bet žiūrėkit, jokių garsų. Kaip monolitas. Toks jausmas, kad padaryta tikrai kokybiškai. Kiekviena detalė, nieks netripa, nejuda. Čia didelis pliusas. Kaip visi jau žinom, Audi, tai kaip konstruktorius. Čia galima daug opcijų pridėti, išimti kažką ir panašiai. Pavyzdžiui, čia, ką mes čia turim. Aišku, šitoj komplektacijoj čia yra kaip daiktadėžė tokia papildoma, bet aš asmeniškai siūlau čia įdėti telefono pakroviklį. Tai jūs galite padėti telefoną, jeigu čia būtų ta opcija, ir jis kraunasi. Nereikia nieko junginėti, nieko, čia yra galimas, kad būtų telefono pakroviklis. Turim USB jungti, čia ir čia, porą. Ir turbūt atskiro Oskaro galima apdovanoti sėdynės. Čia yra S-Line sėdynės, oda, tai kaip versta oda, kaip medžiaga, pilnai elektra valdomas ir labai patogios. Palaikymas iš šonų, galima ir sportiškai pavažinėti, ir pečių palaikymas. Bendrai man sėdynių kokybė labai patinka. Net, ne tik kokybė, bet ir tas pats patogumas, kaip tu sėdi, kaip tu jautiesi, man čia didelis 10 balų. Vietos gale nėra labai daug, bet aš galiu čia sėdėti taip, patogu, viską matau, iš šono lango linija padaryta gerai. Trečiam, 2 žmonės, mano ūgiu čia važiuos labai kokybiškai ir fainai, bet jau trečias turbūt bus biškiam per mažai vietos, nes matot, čia yra gan didelis tarpas ar kaip tarp sėdynių. Yra klimato kontrolė, plius minus galima reguliuoti. Ką aš čia neradau, tai USB jungčių, kažkaip gale jų nesimato, toks nedidelis minusiukas, bet yra 12 voltų rezetė, tai teoriškai čia galima įdėti kaip prailgintuvą USB ir krauti telefonus naudoti. Turime porankį, toks gan gudrus porankis, puodelio laikikliai. Jeigu mėgstam pakeliauti, tai galima ir slidėm, kažkokį prekį ilgesnę atvežti namo. Bendrai sėdynių kokybė nenusileidžia priekiniams sėdynėms, labai kokybiškai, easy fixai, uždengti dar, su plasmasiukais, kad nesimaišytų. Irgi oda, priekis plasmasė, tai pragalvota ir apie praktiškumą, jeigu su vaikais, paspardo kojelėm sėdynės, tai bus lengva valyti. Apšvietimas ledinis gražus, už tai pliusas.
Pirmas įspūdis, pradedant važiuoti su Q5. Aišku, ko nesigirdi, tai pakabos. Visiškai. Mes atvažiuojam, ratai sukasi, bet kaip jie sukasi, kas ten vyksta apačioj, aš nieko negirdžiu. Vat pakaba, nors čia stovi ne pakaba, būna net tokia valdoma Q5, galima užsisakyti, jaučiu, ten dar bus įspūdingesnė. Čia šiaip standartinė tokia pakaba, bet ir tai tu nieko nejauti. Šiaip šitam S-Line modelyje yra pagerinta garso izoliacija, šoninė veidrodėlė yra su pagerinta, ne veidrodėlė, o langai, atsiprašau, yra su pagerinta garso izoliacija, tai tu iš vis nieko negirdi. Važiuoji ir kaifuoji. Va, dėl ergonomikos. Asmeniškai man užtenka vietos, kaip ir viskas good. Tai aišku, tik tai kai aš sėdžiu su savo ūgiu, tai galėjau vietos bus mažoka. Vaikams gal ir okei, o jau jeigu kažkas iš stambesnių vyrų, jau bus sudėtinga. Taip, įjungsim mes kokį dynamic režimą. Pabandysim biškį pajudėti greičiau. Va, yra šone. Sistema, kuri parodo, jog šalia važiuoja automobilis. Įsibėgėjimas geras. 205 arklio galios, tai ką čia norėt. Miestui pakaks, užmiestį keliauti irgi pakaks. Ir dar aš nuresetiniau kuro sąnaudos. Pažiūrėsim, kokiosgi bus kuro sąnaudos su važiuojant standartiniu režimu. Vat mes persijungiam į auto režimą. Na, ir pavažiuosim kažkiek mieste, kažkiek užmiestį, pažiūrėsim, kokios bus sąnaudos. Įvertinant manevringumą automobilio, galima su viena ranka jį valdyti. Vairas nėra sunkus, kažkoks viduriukas tarp sunkaus ir tokio aštraus vairo. Čia toksai mišinys, šiaip padarytas gerai ir sukonfigūruotas gerai. Va, pavyzdžiui, pamanevruojam, gabaritai jaučiami labai gerai. Nėra taip, kad, žinot, būna galas per kažkur toli ten automobilio nesijaučia. Čia subalansuotas automobilis, vat, geras žodis, subalansuotas. Na ir pasikartosiu, manau, vertas kartuojama tas dalykas, jis yra labai tylus. Drąsiai galima kalbėti su savo draugais. Automobilė bevažiuojant, pašalinių garsų, vėjo, nieko nėra. Vat, garso izoliacija labai gera. Kaip atrodo biški, va, mes iš šešėliai važiavom, tie visi apšvietimai. Gražu. Man patinka, kad Audi yra ir klasikinis automobilis, ir toks technologiškai pažengęs. Na ir jį galima dar sukonstruoti. Jūs galite paketus rinktis, kažką pridėti, atimti. Čia galima ir papildomų visokiausių, ko tik negalima. Čia drąsiai. Pravažiavom nedaug, apie 5 kilometrus. Kuro sąnaudos apie 10 litrų, man rodo. Jeigu būtų didesnis tas vidutinis greitis, aišku, dabar tik 27, tai jaučiu, jie pamažėtų, tai iki 8 kokių, manau, datemtum. Jeigu važinėt mieste, ramiai, nespaudžiant, plius minus tokios bus sąnaudos. Kam noriu rekomenduoti šitą automobilį? Šiaip automobilis lengvai valdomas, tai tiks ir moteriai, ir vyrui. Asmeniškai man patiko dizaino elementai, kad jis padarytas labai kaip monolitas. Va, čia didelis pliusas. Nieks nedreba, dėl to ir garso izoliacija atrodo daug fainesnė lyginant su kitais gamintojais. Dar kartą noriu padėkoti Audi centrui Moller Auto Vilnius už galimybę išbandyti šitą nustabų automobilį. Ir nepamirškit prenumeruoti mano kanalą, paspauskit šitą rutuliuką, pakomentuokit, laikinkit, šerinkit kaip visada. Iki sekančių susitikimų.